Dabar yra pats svarbiausias laikas metų sezone, būtent rūpinti savo odos tekstūrą, spalvą ir žinoma pigmentaciją. Daugybė moterų kreipiasi šiuo metu, norėdamas išlyginti savo odos spalvą. Tai trys dalykai, ko jūs negalite daryti. Turint hormoninę pigmentaciją melazmą, tai visų pirma, turite atsisakyti rūgščių, bet kokia forma, aš turiu omenyje eksfoliuojantis rūgštis, hialurono rūgštis galima, bet tai yra alfa ir beta rūgštis, kurios yra eksfoliuojančios, tai yra salicilo, gliukolio ir kitos rūgštis, kurios pašalina paviršutinį sluoksnį odos ir todėl odos jautrumas saulėje padidėja. Todėl bet koks saulės spindulys, net ir matoma šviesa, sukels jums melazmos arba pigmentacijos padidėjimą. Antras dalykas, ko jūs negalite daryti, negalite atlikti jokių eksfoliuojančių procedūrų. Tai yra mikrodermabrazijos, ultragarsas, įvairūs pilingai, mikrofrakciniai lazeriai, frakciniai lazeriai, abliaciniai lazeriai, CO2 lazeriai, visi kiti, kurie frakciniu būdu taip pat atidengia odos paviršių. Ir trečias dalykas, ko jūs negalite daryti ir ką jūs turite pasitikrinti, tai pasižiūrėti, ar nėra kažkokių tai hormonų sutrikimų. Jeigu jie yra, melazmos gydymas yra itin efektyvus, tačiau reikėtų atsisakyti hormoninės kontracepcijos. Smulkiau, žinoma, pakonsultuos gydytojas dermatologas, kuris būtent ir sprendžia šias problemas tam, kad melazma nesinaujintų ir negrįžtų, yra taikomas tam tikrų lazerių derinys, jokių būdų tai nėra frakciniai lazeriai ir melazmą išgydom, derinant su medikamentiniu gydymu kartais, taip, kad jinai negrįž niekada. Bet kad jums nesusisuktų galva, jums nereikia patiems spėlioti ir užsirašyti kažkokiam lazeriui, tiesiog užsirašykite konsultacijai ir tuomet gausite visą išsamę konsultaciją būtent jūsų pigmentacijos atveju, nes pigmentacijos šalinimui ir gydymui klinikoje turime net 9 lazerinės sistemas ir aparatinės sistemas, taip pat kombinuojame su šviesinančiomis injekcijomis. Rezultatas pasiekiamas greitai per 2-3 procedūras tam, kad būtų rezultatas ilgalaikis ir neatsinaujintų.